Tomas Venclova. Jūroje trečią nakties. Reginos Dirjevos atminimui. Kai jūtės pertvaros įdėjo tamsoje, vos be pagaudamos variklio taktą, apčiopomis prie guolio radęs raktą, mieguistas išėjo koridorių. Grandinė, iliuminatorius, pakrypusi lipinė, toliau žiojėjo praraja. Nesupratau, kame vanduo, kame dangus. Blikties paviršių mirėdėjo balos, autuviai mirko, svilino metalas, tarytum gluodenas kertyvingiavo trosas, vos brėžės jo žvinai ir kamino kolosas kažkam urmėjo promėgus. Ar plaukė uosto link, ar uostas tebėra, ar tai dar laivas, ar tik tai pavojus, virš tvano, su kuriu bemaž kaip nojus aš plevenau, giliai pabangomis vaidinos, surizgė vieškeliai, tvirtovė, kapinynas, kuriuos pasiglemžė audra. Ties pat akiračių mirksėjo šviturys, vos kedendamas nerėjaus plaukus. Ir dvėlik vėjo perpučiamas laukas, ar stiklas, kuriame neatsispindi veidas, mirgio mainės ir puotų šoru, sklaidės, kai gumbrį keitė atbūrys. Negreitai įminiau, ką perprato naktis, ir druskoje įrėžė zodiakas. Nurko plaišė, nu beveik apakęs, tik skruostų ir kaktos laistelėmis atspėjau, šalia dešinėje nematoma slipėjo sala. Didžiulė nei mirtis, be žiburių, sunkiai juoduojanti žvaigždė, glėbių sklendus nepatvarė būti, lapios išgastių, pokšnių griūti, laukiniai lankai išgnysų ir išnieko, ir smėlio kauburius, kur pėdsaką palieka, angis. Ir neskubris skruzdė, vijoklių garbanos viniojos ant akmens ir cypavo šikšnos sparniai prikybę prie urvo sienų. Nuoga jos gyvybę globojo dviguba tamsa, uolinis karstas kalvose dubime ir jūrų marmars narsas, kuriame nerandame matmens. Ji plaukė taip arti tą priešišką salą, ją pažinau tarytų maklą kirti, buvo tai, ko negaliu patirti. Ko lenkės pojūčiai ir baiminas vaizduoti, nes jos apibraižas ir turi atkartoti, turbūt pajėgia vien tyla. Bet baigės tyla ir lieka sakinys. Taip oloje ketvirtą dieną, taip kūnas oloje ketvirtą dieną atgauna amą, remiasi į sieną, dar nežinodamas, ar įsaką supranta. Taip negyvenamų artmys kaptuoja krantą, kantri Vilnis.